stresinės emocija, kaip ir sako specialistai, susiformuoja per ketvirtį sekundės, ar ne, ta reakcija į mūsų į aplinką. Ir ji trunka kažkur apie 6-7 sekundės. Ir jeigu mes ilgiau leidom jai įsipliekti, mes palaikėm ją savo mintim, jeigu mes pradėjom lyginti su savo buvusia patirtim, jau ta emocija pereina į jausmą. Tai yra ilgalaikį kažkokį išgyvenimą. Tai jeigu mes tą baimę patyrėm, kažko išsigandom, o supratom savo baimę, paleidom, aišku, mes išgyvenom normalią emociją ir viskas su tuo yra gerai. Bet jeigu mes tai baimiai leidom savo proto pagalbą įsiskleisti, dar ten paskatinom, arba ta baimės emocija perėgo į nuolatinį jausmą kasdieninį, kaip jau minėjau, jeigu einu į darbą ir bijau, tada jau pažeidžiama yra inkstų ir šlapimo pūslės sistema. Ir nuo tos emocijos tie organai pradeda kentėti. Ir mes galim spręsti fiziologiškai problemą, ar ne, bet pagal rytų mediciną, jeigu aš remiuosi kinų šiuo atveju mediciną, tai kol neįspręsim tos baimės situacijos, tol tas organas, na, pilnai neatsigaus.